šiandien varžybas pradėjom gerai. Manau, turėjom iniciatyvą. Pirmą kelinį, antram kelinį iniciatyvą praleidom ir kur turėjo būti mūsų pranašumai sužais per didelius žmonės. Jie nedarė taškų, atmesdavo kamuolius, su klaidom skaitau. Praradom iniciatyvą, paskui sulyginom, bet tenka pasveikinti Pasvalį su pergale. Pritruko šiandien lyderių gero žaidimo, pirmiausiai palyginus Bobrovas vienas, turbūt atlošė mūsų buvo aukštus ir pagal procentą pataikymo ir pagal greitį. Antra, nesužaidė absoliučiai Lichodėjus, nes nebuvo pataikymo, jis yra kaip ir komandos lyderis, bet manau pataikymas 3.7-1 tai nėra jo rodiklis. Ir aišku, buvo momentas, kai padarėm iš eilės 3 klaidas prie lygaus rezultato 4 kelinyje, kas irgi yra neatleisina iš pirmų numerių. Klaidos ir klaidos lygioj vietoj prie perdavimo, kur gavom iškart greitas atakas, paskui jau buvo sunku dasivyti. Pas mus? Šiandien? Pas mus visas pozicijos silpnos buvo, silpnesnės negu priešininkų, manau. Nesakau, kad vyrai nekovojo, jie stengiasi pagal savo galimybės, bet grinai trūko. Pralošė mikrodvikovos pirmą 5 numeriai ir čia labai tas rezultatas nėra didelis, keli taškai ir labai daug reiškia, kai Bubrovas mum įmeta 8 taškus, o sudėjus ant Koreniukas ir Maldūnas įmeta 12 taškų ir procentas jų iš kokių 13-5 gal, kur metas žmonės iš pokrepšio. Plius pridėjus klaidas, va tai ir yra rezultatas. Malkolmas Grantas dar grįš į komandą sudėti? Nežinau, reiktų pasipaklausti. Šiai dienai nežinau. Jūs kaip treneris klausėt savo aplėtinio, ar jisai grįš į komandą sudėti? Nebuvo kada. Neturit laiko paklausti, dėl jis žais? Laiko turiu. Bet jis tik tai šiandien kažkam tai kažką tai pranešė. Ne vakar, ne už vakar, o šiandien prieš treniruotę. Kaip jūs tai vertinat? Tai vertinu, kad yra grubus komandos taisyklių, vidaus taisyklių pažeidimas, nes aišku, situacija yra labai paprasta, jeigu čia kam įdomu, aišku, visiems įdomu, ar jam pinigai sumokėti, jam viskas yra išmokėta šiai dienai, bet jis, matyt, serga savo žvaigždžių lyga kažkokia, vakar nesirgo per treniruotę, viskas tvarko, šiandien iš ryto, matyt, jam kažkas susisapnavo, nu tai būna, žinau, žaidėjus, kurie prieš tai buvo niekas, niekur nebuvo kviečiami, ateina sužaidžia ir jie įsivaizduoja, kad jie gali kažkur tai patys sėsti ir išvažiuoti, taip čia nebus. Tiek informacijos šiai dienai. Ačiū iš tiesų, sakėte. Dar noriu paklausti. Šiaip. Kur sunkiau? Keli sezonai buvo Maskvos Chimki komandoje, kur aukščiausios pradės Europos krepšininkai. Ir čia žinom kokie. Kur sunkiau? Tai visur tas pats darbas yra, visur yra sunku. Sunku net atsakyti tokį klausimą. Manau, gal čia sunkiau netgi. Nes komanda nėra iš pačių stipriausių ir reikia, norisi visada rezultatą, norisi tą rezultatą padaryti. Kažkaip tai paim žaidėjus surinkti pagal galimybės, nėra tai lengva ir paprasta. Mes pirmą kartą krepšinių savo programos istorijoje kreipiamės į žinius ir jie būrė iš žvaigždžių, iš kortų. Ar tikite jų žodžiais, kad yra kažkoks likimas ir tau duobės, pakilimai? Likimas pas kiekvieną žmogų matyti savo, tą likimo liniją nubrėžti yra iš anksto, o galvot, niekas nėra sugalvojęs, kaip jinai nusibrėžta liniją, ar žemyną, ar viršų, čia priklauso nuo aplinkybių. Naujokas buvo atvejai. Irgi labai sunku vertinėsi, kad važiavo pirmadienį ir turėjo 2 treniruotės, aišku, žaidimo nesupranta, bet jis man nepaliko kažkokio blogo įspūdžio, matosi, jisai nori sportuoti, manau, viskas bus jo tvarko, jis įsijungs normaliai į komandą. Jau tai kažkokia tai, nežinau, jaudulio ką,
šiandien prieš buvusią savo komandą, Pasvalio komandą, žaidėt? Aš taip neskaičiuoju, nes prieš tai taip pat buvo Kėdainiai, kuri čia daugiau buvusi, neaišku. Čia nėra nei jaudulio, nei nieko, čia yra paprastos varžybos sezono, kurios yra mums svarbios, nes kaip ir sakiau žaidėjom, mes šiandien sužaidėm blogas varžybas ir ne vienas varžybos blogas su savo, kaip skaitau, gal lygio priešininkų, kur mes galėtumėm kamintis į pergalę, bet mes jų nelaimėjome. Kaip pasakyt, džiaugiuosi pergalę, nes daug pralošimų buvo, bet visumoje tai tik pergalė patenkintas žaidimu, aišku. Nedemonstravom tą, ką norėtume demonstruoti, bet buvo visokiausių priežasčių tam, nes vis tiek ir vaikinai buvo ypač rinktinių nariai išvykę, kai kas dar net nesugrįžo. Pergalė yra pergalė, taip pat nukraujavo ir Kėdainių komanda. Tai kad dviejų komandų tokių nukraujavusių dvikovų buvo Kėdainis. Džiaugiuosi, kad mums gal daugiau pasisekė kai kuriuose momentuose. Gal kažkur geriau sužaidėm ir tuo būdu mes nugalėjom. Ar nebaisu, kad taip žaidžiančio Viačeslavo Bobrovo kaip kokio Reano Haro gali nepavykti išlaikyti pieno žvaigždėms? Aš, žinot, tų šventų vietų tušių nebūtų, tai atsiras kažkas kitas. Nu, jis labai gerai žaidžia, bet pripažinkim tai, kad visa komanda jį žaidžia irgi. Ir jis žaidžia su komanda, tai dėl to tas ir rezultatas yra. Jis šiandien puikias rungtynės vėl sužaidė, jis ir daug taškų pelnė, ir daug kamuolių pasiėmė, ir daug asisto atidavė. Tai kad jis žaidžia kaip žaidėjas, ką mes norėtumėm turėti. Kitas dalykas, jis pats aukščiausias žaidėjas. Po krepšių dabar buvo šiandien ir mes tengiamės jį pamaitinti kamuoliais dar. Tai kad jis tai žaidė, ką turėjo žaisti šiai dienai. Neturėjom Nikitos Balašovo, bet įspūdis toks, kad po krepšių nebuvo tiek problemų, kiek galbūt galėjo būti, neturim tokios svarbaus žaidėjo. Kaip pavyko įspręsti? Gal, žinot, gal mes kažkiek vietose gynybą gerai pasistatėm prieš to žaidėjus ir žinojom, buvom išnagrinėję ypač jų didžiuosių žaidėjus, bet ir tai mes gavom vieną kitą ten tokį lentą, mes apylygiai sužaidė, man atrodo, bet jų kažkaip pasyviai žaidė priekinę liniją, bandė pradžioj, ten padarė daug klaidų, klaidelių padarė didėjai ir pradėjo gal daugiau ant perimetro pradėjo žaisti Kėdainiai. Atsisakė, paskui vėl momentas buvo, kai nepataikė, pradėjo vėl po krepšių, ten vėl kelias atakas užbaigė per didelius, tai visumoje nebuvo tokie agresyvus ir nebuvo tokia gal taktika mušt mus per didelius, kad mes kaip tik ūgio pranašumo neturėjom, mes kaip tik buvom žemesni šiandien ir aš tikėjausi, kad daugiau bus spaudimo po krepšiu, nes vienas Bobrovas daugiau negu 2 metrai yra žaidėjas 2-3, o tai kiti dar žemesni ir galvojau, kad mes vis tiek gausim tą spaudimą po krepšiu. Bet taip išėjo, kad mums pavyko kai kurias atakas apsiginti gerai su dideliais ir jie pradėjo abejoti to žaidimu gal. Ir pradėjo rinkti tolimus metimus ir gal prasiveržimus. Nutraukė šiandien 4 pralaimėjimų loterijos seriją, jeigu tai galima vadinti seriją. Aišku, kad svarbu psichologiškai. Nebuvo tokios jau lengvos panikėlės komandoje, turint pralaimėjimų ruožą? Nu, nebuvo tos panikos, paprasčiausiai, kad pas mus, žinot, pasikeičia žaidėjas vienas, išeina pirmas numeris. Penktą mes turėjom ir neturėjom jo, Žukonenko. Jis nu, netiko prie mūsų žaidimo faktiškai. Žaidėjas gal geras, bet mums jis netiko ir mes pradėjom ieškoti ir šiuo laiku mes nesugebam dar rasti, paprasčiausiai. Ieškom, norim papildyti dar žaidėjų, nes nei Bobrovo ir Balašovo vienų jų neužteks ir Tomo Lekūno. Reikia vis tiek dar jėgos mums po krepšių. Ir tai kartais jaučiasi žaidžiant, ir nes tas Bobrovas gal daugiau fiziškai stipresnis yra. Pavyzdžiui, Nikita Rusas, tai jis yra netoks atletiškas, jis gal daugiau toks mobilus yra, daugiau žaidžiantis ant perimetro ir besileidžiantis po krepšiu iš judesio, tai žinot, mums reikia tokio biškį irgi, kad turėtumėm daugiau biškį jėgos, ne vienas Slava
Bobrovas galėtų žaisti po krepšių, nes kai turi tokią pertrauką, gal daugiau mažiau. Ir tai šiandien jis jau po rinktinės atvažiavo, Bobrovas pavargęs ir jis taip jau vakar treniruotėje, sako, treneris, nekaip jaučiuos. Sako, tu pabandyk dar ilgiau pamiegoti, išsimiegoti, gal tau ateistos jėgos. Nu, ir šiandien jis sako, aš treneris viską padarysiu, aš matau, kad yra tokia padėtis. Ir laukiam sugrįžtančio mūsų vidurio polėjo dar vieną. Treneri, po pilų rungtynių Lietuvos rytas Pieno žvaigždės Vilniuje, jūs girdit Martyną Varną ir tikėjotis didelės pagalbos. Kas atsitiko? Psichologiškai, reikia biškį psichologiją tvarkyti vaikui. Norisi, kad jis ir, žinot, aš pats iš tos sistemos ir Varnas yra iš tos ir norisi jį psichologiškai palaikyti ir pastumti daugiau, kad jis žaistų, nu, bet jis elementariai šiandien vėl išėjo, 2-3 klaidos tokios, kur negalim duoti tokių metimų, negalim tokios situacijos žaisti. Dar ieško save vėl, jis džiaugiaus tada, jis kažkaip drąsiau įėjo, vis gilin, vis jis, kažkaip sakau, jam reikia dar daugiau valbiškai psichologijos, nu nežinau, mes stengsimės daugiau dirbti, stengsimės daugiau psichologiškai palaikyti, kalbame su jo, nes jo to silpnoji pusė ir buvo, kiek aš žinau, to informacija, kiek man sakė, kad jis psichologiškai, kai iš kartais palūšta, bet tai turbūt nėra lengva ir jam, ir nėra lengva komandai, ir mes turim vis tiek viską padaryti, kad Varnas psichologiškai atsistotų ir padėtų komandai, nes pas mus nėra tų žaidėjų tokių, mes nesam tokia komanda, kur galim ištisai pirkti žaidėjus, nes mūsų finansinės galimybės nėra didelės. Ir kiekvienas žaidėjas mums yra reikalingas. Tai kaip ir Varnas. Ypatinga sistema, kurios vardą Žalgiris, sakot, iš tos pačios sistemos? Iš Žalgirio. Bet ko blogai ir gerai? Gerai. Aš tai džiaugios, kad tiek metų praleidau Žalgirį ir tą sistemą dabar va, garsina krepšinį Europoje. Tai kad labai džiaugios. Treneri, ar džiaugiatės, kad Vidas Mačiulis grįžo į LKL spaudos konferenciją? Aš aplamai Vidą Mačiulį labai pamatau, man malonumas yra didelis, nes aš jį prisimenu, gal aš dar nepažinojau, bet nuo pat jaunystės ten 17-18 metų, kai eidavo taimautai, tai kad, žinot, tai į dabar pamatai net, taip, žinot, tie prisiminimai visi, nes vis tiek, aš aikšteliai buvau, jis už aikštelės, ten paskui aš už aikštelės, jau prie aikštelės, jis vis tiek, jis visą laiką filmuodavo, rodėdavo, žinot, sakau, jaunystės prisiminimai, visą mano, sakau, galė pas Vidą gali visą tą karjerą, jis viską parodyt gali ten. O dabar nuo kurio aš esi visi dar einu? Jums jaunystės, man vaikystės? Ne, nu Vidai, kad kiekvienas taip atrodytų, kaip jūs atrodo, tai čia, žinot, tai. Tai džiaugtis reikia, kad jūs sveikata susitvarkė ir jūs vėl su krepšiniu. Ir man atrodo, kol bus tas krepšinis, tol ir Vidas bus. O krepšinis, aš galvoju, bus ilgai, tai Vidai, tai reiškia, reikia daug metų dar būti sveikam, gyvam ir populiarinti tą krepšinį, rodyti žiūrovom daugiau. Tai ką reiškia, kai Jonas Mačiulis kažkada žaidė nerėžėsi, dabar kitą Mačiulį garsinas. Nu, o ką darysi, taip, mes turim vienas kitą garsinti.